Ezio Bosso, trapaus kūno, bet stiprios dvasios, pasaulinio garso italų pianistas, dirigentas ir kompozitorius. Jo muzikos šešėlių ir šviesos žaismas vienyje milijonus jo talento gerbėjų visame pasaulyje. Kodėl reiktų vilkėti marškinėlius su užrašu "Muzika daroma negražiu"? Apie tikrąją sėkmę, moters didybę, išskirtinėme interviu Lietuvos žiūrovams, laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus. Antroji pokalbio dalis gruodžio 17 dieną, 21 valandą, per LRT kultūrą.